tu užaugai su Žalgiriu. O dabar padėk augti jam. Tapk Žalgirio garbės klubo nariu. Žalgirioklubas.lt. Būk Žalgiris. Kauno Žalgirio krepšininkai du kėlinius puikiai kovėsi su Turkijos ekipa. Tačiau po didžiosios pertraukos tolimi varžovų metimai palaužė kauniečius. Eurolygos top 16 etapo 12 turo rungtynėse Žalgiris namuose pralaimėjo Stambulo Galatasaray komandai 72-84. Puikia proga pasižvalgyti po Žalgirio areną ir stebėti mylimos komandos rungtynes turėjo viešvilės vaikų globos namų auklėtiniai, kuriems kelionę į Kauną padovanojo uždaroji akcinė bendrovė Manvesta, o skaniais pietumis pavaišino Charlie Pizza. Deja, jaunieji žiūrovai sunerimti turėjo jau rungtynių pradžioje. Svečiai užtikrintai pradėjo rungtynes ir pirmavo 9 taškų skirtumu, tačiau kauniečiai sėkmingomis atakomis užbaigė antrąjį kėlinį ir sumažino deficitą iki 3. Intriga rungtynėse panaikino taiklus varžovų metimai. Per pirmąją rungtynių pusę pataikė tik 3 tolimus metimus, svečiai antrajame įmetė 9. Žalgiriečiai taip pat bandė naudotis tuo pačiu ginklu. 2 tolimus metimus pataikė Dentmonas, 1 Pocius, bet Galatasaray išsaugojo pranašumą ir iškovojo pergalę. Žalgirio komandoje rezultatyviausiai rungtyniavo Justinas Dentmonas, pelnęs 19 taškų. Martynas Pocius pridėjo 14, Artūro Milaknio ir Roberto Javtoko sąskaitoje po 10 taškų. Varžovo ekipoje išsiskyrė Karlosas Arojo, pelnęs 19 taškų. Nežinau, sunku kažką dabar sakyti ant karštų, bet faktas, kad paleidom pagrindinį žaidėją ir nuo to viskas prasidėjo. Dar iš tikrųjų laikėmės gan gerai. Taip atitrūkdavo, prisivydavom, bet vis kažko tai trūkdavo to tokio užsivedimo, galbūt, kad užsivesti ir nueit, bet to ir per visas varžybas nepagamba. Bet iš šiaip gynyboj prastai sužaidėm šiandien, tai daug prasileidom taškų. Aš negali sakyti, kad vyrai nesikovė, kad nesistengė, bet tikrai šiandieną irgi pritrūko to noro tokio širdies įdėjimo, kad atiduot viską aikštelėj, nes kai kuriais momentais tikrai to pasitikėjimo savim, tos agresijos pritrūko. Mes akcentavom jų lyderį Arojo, pristabdėm jį, tikrai jisai buvo šešėlėje ir galėjom tą rezultatą prilaikyti, galėjom komandą prilaikyti. Trečiam, ketvirtam kelnį, ypač trečiam kelnį komandai tikrai išėjom, čia tokia mūsų gal jau ir bėda, trečiam kelnį prastai atrodom, išėjo reikės ieškoti priežasčių, kodėl, bet trečiam kelnį davėm jiem daryti, ką nori, pelnė 28 taškus, atkovojo kamuolius 7, tai tikrai leidom daryti, ką jie nori. Kitas rungtynės Eurolygoje Žalgiris balandžio 4 dieną žais išvykoje su Belgrado Partizan klubu.